Šis automobilis bene geriausiai atspindi bene didžiausią šių metų rinkimų Lietuvos metų automobilis naujieną. Jis simbolizuoja, kaip šiuo metu keičiasi naujų automobilių rinka. Iš 30 renginio dalyvių, net 10, tai yra trečdalis, yra elektromobiliai, 6 yra hibridiniai automobiliai, 12 benzininių ir vos 2 dizeliniai. Ford Kuga vienas iš jų. Šiais elektrifikacijos ir benzinizacijos laikais dizelinis variklis vis tik atrodo labai mielas, ypač jei važinėjai daug ir didelius atstumus. Šiuo dizeliniu Ford Kuga ilgai savaitgalį nuvažiavau daugiau nei 700 km ir jis mane labai maloniai stebino, kalbant apie mano piniginę. Mat, važiuojant kombinuotų režimų miestas užmiestis, žinoma daugiau užmiesčio, ten kur greitis ribojamas iki 90 km per valandą, jo vidutinės degalų sąnaudos borto kompiuteryje buvo užstrigusios ties 4,5 litro 100 km. Na, o visas maršrutas, kurio didžiąją dalį, tai yra 2/3 sudarė magistralės, kur dar buvo galima važiuoti 130 km per valandą greičiu, jo vidutinės kuro sąnaudos pakilo iki 5,6 litro 100 km. Negalima to nesidžiaugti, nes automobilis tikrai yra nemažas ir santykinai aukštas. Dar vienas Ford Kuga išskirtinumas – didžiausia bagažinė tarp visų 30 rinkimų dalyvių. Ji net 645 litro tūrio. Beje, galinės sėdynės galima stumdyti, pirmyn atgal, taip keičiant erdvę tarp gale sėdinčių ir bagažinės. Taigi, Ford Kuga yra vienas ryškiausių pretendentų į šių metų rinkimų šeimos automobilio nominaciją. Didelė bagažinė, didelė vidinė erdvė ir dizelinis variklis yra itin patrauklus, galvojant apie ilgas šeimos kelines.